Labas vakaras, gerbiamoji Šiaulių publika, labas vakaras, gerbiamieji Šiaulių miesto svečiai. Iš tikrųjų, nuoširdžiai sakau, smagu jūs visus matyti lygiai po metų pertraukos šioje puikioje scenoje ir šioje fantastiškoje, tikroje džiazinėje aplinkoje. Pradžioje norėčiau visus pasveikinti su Šiaulių miesto gimtadieniu. 779 metai, išties skaičius įspūdingas, net internete pasitikrinau, negi Šiauliai iš tikrųjų senesni už Vilnių ir už Kauną, pasirodo taip, iš tikrųjų senesni, taigi senas, garbingas miestas, bet kas man ypatingai džiugu, jog šis miestas visuomet jaunas savo širdyje, netgi pažiūrėkite, kaip vyksta gimtadieniai. Čia ir koncertai, ir parodos, ir įvairios akcijos, atrakcijos, tiesiog visa tai, kas būdinga jaunam, linksmam žmogui ir tai yra išties smagu. Ir mes šį vakarą susirinkome taip pat neliūdėti, nes čia prasidėjo jau šeštasis tarptautinis Big Bandų festivalis. Šis festivalis, kaip minėjau, rengiamas jau šeštą kartą ir šis festivalis yra tam tikrą prasme unikalus, antro tokio Lietuvoje nėra. Tad jau šešeri metai mes galime išgirsti, kas įdomesnio šiame žandre vyksta tiek Lietuvoje, tiek ir palyginti su užsieniečiais, nes kiekvienais metais čia taip pat dalyvauja ir užsienio svečiai. Taigi prieš jūsų akis yra Klaipėdos jungtinis džiazo orkestras, kurio meno vadovas ir dirigentas Kęstutis Sova. Aš taip pat noriu išduoti didelę paslaptį, nors tokia čia paslaptis, visi muzikantai be abejo žino, jog Kęstučiui šiandieną yra gimtadienis.
Vargu ar jėdu šie muzikantai gros Happy Birthday, nebent po to šiek tiek negros. Na dabar pristatysiu šį puikų kolektyvą, kuris, kaip matote, net iš veidų yra jaunų žmonių kolektyvas. Tai jaunas kolektyvas, jam yra maždaug 3 metai, tačiau jis jau nekartą yra koncertavus įvairiuose festivaliuose. Prisimenu jų pasirodymą pernai man jie labai patiko, dėl to tiesiog įdomu bus pažiūrėti ir išgirsti, ar jie patobulėjo per metus, ar tiesiog užsėdo ant tų laurų ir nejuda. Aš labai tikiuosi, jog jie progresuoja ir kuo toliau, tuo geriau. Tiesiog neįmanoma išlikti abejingam, kai girdi tą jų jaunatvišką energiją, tą jų jaunatvišką drivą ir labai tikiuosi, jog būtent tas pirmasis šio vakaro pasirodymas užves tiesiog visus. Šis kolektyvas šį vakarą jums parengė tradicinių big bando kompozicijų, kurias kiek kartų beklausytum, visą laiką klausytis smagu. Na, o šio big bando šio vakaro solistės yra Jonė Urnežiūtė bei Gabrielė Urbonaitė. Taigi dar kartą jūsų plojimai Klaipėdos jungtinis džiazo orkestras.
Sveiki visi. Labas. Kaip gera, kad jūs čia esat. Labai gera čia būti. Taigi, daina pavadinimo Almost Like Being in Love. Linkime visiems geros nuotaikos. What a day this has been, what a rare mood I'm in, why it's almost like being in love. There's a smile on my face for the whole human race, why it's almost like being in love. All the music of life seems to be like a bell that it's ringing for me. When the bell starts to peal, I would swear I was falling. I could swear I was falling. It's almost like being in a bell that is ringing for me. And from the way that I feel when the bell starts to peal, I would swear I was falling. I could swear I was falling. It's almost like being in love. Well, it's almost like being Ačiū. Labas vakaras visiems.
Thank you.
Ar žinote dainą Can't Buy Me Love? Labai gerai. Ir kas jį atlieka? Bitlai, taip. Bet šiandien aš atliksiu. Can buy me love, can buy me love, can buy me love. I'll buy you a diamond ring, my friend, if it makes you feel alright. I'll get you anything, my friend, if it makes you feel alright. For I don't care too much for money can buy me love. You all I've got to give if you say you love me too. I may not have a lot to give, but what I got I'll give to you. For I don't care too much for money can't buy me love, can't buy me love, love. You want the kind of things that money just can't buy. For I don't care too much for money, for money can't buy me love. Don't want money. Who wants money? For I don't care too much for money can't buy me love. Tell me that you want that kind of things that money just can't buy. For I don't care too much for money can't buy me love. Money can't buy me love. Money can't buy me love. Now no money can't buy me love. I too. Muzika yra visur aplink mus. Ir aš labai labai norėčiau, kad kiekvienas žmogus muziką pamiltų taip kaip mes, nes tai yra pats geriausias vaistas sielai. Soul vaccination. Plan. Vaccinate.
Ačiū labai. Taigi, jūs turite puikiausią progą, mėly šiauliečiai, šį vakarą pasiklausyti vienintelio ir nepakartojimo Klaipėdos džiazo orkestro. Lupytės, Dmitrijai! Vamzdis vadoklis. Zalcas! Aplojam! Aplojam!
Tomas Grundinas. Na ir pabaigai sumėsim maršiuką dar. Thank you.
Dar kartą jūsų plojimai, Klaipėdos džiazo orkestras, vadovas Kęstutis Sova, kuris šiandien švenčia savo gimtadienį. Sugrota puikiai, darbas atliktas puikiai, tad manau dabar galime ir atšvesti. O taip pat jums dainavo dvi žavios jaunos perspektyvios. Jonė Urnežiūtė, Gabrielė Urbanaitė. Klaipėdos džiazo orkestras. Kągi iš ties Klaipėda visuomet garsėjo savo džiazo muzikantais, džiazo tradicijom. Kaip matome, jog ateitis Klaipėdos džiaze yra iš ties šviesi.